Sveiki! Alternatyvus finansavimas atsiriekia vis didesnę dalį iš bankų ir kredito unijų. Tad vertėtų kiekvienam apie šitą rinką žinoti daugiau. Kviečiu visus gegužės 11 dieną į verslo kreditų konferenciją, kuri vyks Litexpo parodų rūmuose. Ten sutiksite ir mane. Aš papasakosiu apie alternatyvius finansavimo šaltinius verslui ir taipogi papasakosiu daugiau, kokie reikalavimai taikomi finansuojantis per sutelktinio finansavimo platformas. Susitikime!